Kodėl Rusai taip gerai valdė tokio tipo propagandą, ateina iš to fakto, kad jie turi savo valstybę, kurie niekas nieko nepasitikė. Apskritai, Ukrainos revoliucija dabartinė yra didžiausias stebuklas dėl to, kad iš visų posovietinės erdvės šalių, kiek man yra tekę būti, Rusijoje, Ukrainoje yra mažiausiai pasitikima bet kokia savo pačių išrinkta valdžia. Ir, mažiau negu Lietuvoje? Manau, kad jeigu mes rinkome Artūrą Valinską, tiesiog norėdami, na, dalis žmonių rinko Artūrą Valinską, tiesiog norėdami rasti geresnį būdą, kaip pasiųsti visą valdžią velniop, tai Ukrainoje toksai požiūris į valdžią yra turbūt dar labiau įsiaiškinęs, tai yra, na, už kiekvieno žingsnio slypi kažkokio oligarcho, žmogaus, kito arba politiko interesai, ir žmogaus laisva valia, kad jis gali kažką daryti laisva valia neapmokėtas, apskritai buvo abejojama. Ir tai, kad vidurinioje Ukrainos klasė sugebėjo nusimesti šitą štampą ir išeiti į gatves ir parodyti, kad jiems iš tikrųjų rūpi, nesvarbu, kas yra opozicionieriai, bet jiems rūpi principas, idėja. Tai yra, valdžia gali kažką tai daryti iki tol, kol jie, na, nestumė jų atgal į kažkokio Rusijos tarybų sąjungos arba blogo gyvenimo glėbę. Tol, kol yra viltis kažką pasiekti, tol viskas yra galima, kaip čia pasakyti, galima netgi susitaikyti su tomis vagystėmis, tol, kol valdžia daro kažką iš principo teisingo. Ir tas Europos atstumimas daugelį viduriniosios klasės ukrainiečių pasitarnavo kaip tam tikras, na, smūgis, vieta, kada turi apsispręsti ir išeiti gatvę ir pastovėti už tai, už savo vaikų ateitį ir galų galę už save patį. Tai štai grįžtant prie Rusijos propagandos, Rusų propaganda nepripažįsta to tokio principinio žmonių veržimosi į gerąją pusę, pripažįsta tik tai interesus ir tik tai pinigus.